kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, pasakyk man, pasakyk jam, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo problemą išspręsti. Hei žmogau, pasakyk man, pasakyk jai, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo dilemą išspręsti. Viskas baigta, aš noriu pajaust. Panikos migla, mano bėda, kaip liga sloga, yeah, išgydama. Parašykla, be kas tave jaudina, nesijaudink, pasaka bus laiminga. Ar tu žinai, kad tikėjimas padeda, padėk tašką, nerimu, pradėk naują gyvenimą. Mano manimu, tave apsėdo, depresijos manija, sek mano pėdom. Būdų kartu tada, pasieksim daugą, mano norai, mano jėga. Mano jėga. Pasakyk jam, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo problemą išspręsti. Hei žmogau, pasakyk man, pasakyk jai, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo dilemą išspręsti. Jei tu esi numeris vienas to karo, tavo buvo hingeno daiktai. Savęs nekęsti. Hei žmogau, pasakyk man, pasakyk jam, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo problemą išspręsti. Hei žmogau, pasakyk man, pasakyk jai, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo dilemą išspręsti. Pasakyk man, pasakyk jam, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo problemą išspręsti. Hei žmogau, pasakyk man, pasakyk jai, kaip galima savęs nekęsti. Hei žmogau, hei, davai pamastom, kaip galima tavo dilemą išspręsti.